Dėmesio, šiandien 9 mėnuo 22 diena, 9 valandos 10 minučių Kupiškyje lyja. Ir suradau Irenos Gildutytės eilės pirmoje eilutė, daug kur kartojasi, vėl kausto širdį abejonės, paskui ir antram pasmėlį tas pats, lai taip ir būna. Taigi, 9 valandos 11 minučių, Kupiškis eilės Irenos Gildutytės, muzika Stasio Liupkevičiaus. Pamanda. Sienos tiksi,
miesto abejonės, kurio keliu geriau pasu. Tik laikrodis ant sienos tiksi, laiko atgal nebesu. Kausto širdį abejonės.